Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes pradedame dar vieną Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės turnyro tiesioginę transliaciją, transliaciją, kurią pristato Citadelė bankas, bankas visiems tavo poreikiams. Mes tikinom poroje pirmųjų jo sezono rungtynių, čia Jaylono Scottas ties vidurio liniją stabdo, Mario Valinska, Larsonas, du taškai su pražanga, tai apie už gerą gynybą. Tuo irgi galėjome įsitikinti dar ką tik, o čia Bray Ivy, taiklių tolimų metimų, Scottas... Atgal Larsonui, vėl prašoka Bray Ivy ir čia labai gražiai Ryanas Larsonas iki galvoje atlieka. Tolime surado Furmanavičių, šis į kampą Larsonui, puikiai. Puikiai pasidavė. Majauskas tepautas, bet grįžta jau prie varžovo po krepšių Majauskas, penava. Nesunkiai čia. Įveikia. Net tiesiog, net ir susikūrus progas metimams, labai retai pavyksta juos. Larsonas. Atšokęs iš toli ir dabar jau pavyksta surinkti. Nieko keista, aišku, po tokių spūdingų pasirodymų. Čia praneria tarp dviejų varžovų vardas. Furmanavičius gerai, kirto po krepšiu. Laivi 3 sekundės. Scotto nebloga gynyba, na viską padarė. Čia Jaylonas Scottas, bet Bray Ivy metą taikliai. Scottas, du varžovai prie jo, bet ir vėl. Ir vėl suranda pražangą Jaylonas. Sakyčiau, visai įdomus skaičius. Ivy čia iš tolimos distancijos, gera Vranešų užtvara, pavėlavo Majauskas. Prie Scotto du varžovai, Larsonui šiek tiek laisvės, šoko prie jo, tuomet jau oponentai ir Larsonas labai protingas. Ivy šiek tiek staptelė, iš toli netakavo. Beniušis prieš Vordą, žaidžia iki galo ir pelno du taškus. Scottas, 10 sekundžių atakai. Larsonas pražiūrėjo šiek tiek į Smithas. Larsonas Furmanavičius, šis taikliai iš gargždai tranzicijoje. Scottas Gavrilovičiui, šis iš toli, 3 taškai, 2 gargždų tolimi metimai. Žingsnelis atgal, labai netaiklus metimas, bet Vardas ima kamuolį ir pelno. Pranešas į kampą Skučiui Smithui, šis taikliai iš toli. Viena iš penkių, tik pataikęs yra šį vakarą Furmanavičius. Pranešas prameta pirmoji bandymų, pats pataiso savo. Scottas iš toli. 3 taškai, čia labai svarbus metimas, kurį pataiko Scottas. Gavrilovičiaus reidas, 2 taškai. Čia vieną baudos metimą prametė Furmanavičius, to viskas ir baigėsi. 75-66.